Labas, Gabrielė. Labas Edmundai, labas visiems. Kaip tau sekasi? Tiesiog puikiai, labai džiaugiuosi. Labai gerai, labai džiugu, kad tau gerai sekasi. Ir labai gera, kad tau visada gerai sekasi. Šiandien norėčiau kalbėti tik lietuviškai. Ir tiesiog norėčiau kalbėti apie lietuvių kalbą. Kaip tau atrodo? Lietuvių kalba, ar tai sudėtinga kalba? Man atrodo, kad lietuvių kalba šiek tiek yra sudėtinga, nes turi daug galūnių ir mokantis, žinau, užsieniečiams nebūna taip lengva perprasti. Tai yra sudėtinga kalba, bet tai yra graži kalba, turtinga kalba ir tikrai džiaugiuosi, kad moku šią kalbą ir kad gimiau Lietuvoje. Nuostabu. O dabar žiūrėk, jeigu aš turiu sąsiuvinį, vieną sąsiuvinį, koks tai linksnis? Sąsiuvinį. Tai yra galininko linksnis. Galininko linksnis, kuris atsako į klausimą. Ką? Ką? Ir kokias mes turime galūnes? Na, vieną sąsiuvinį. Taip, tai A nosinė. Taip, vieną A nosinę. Vieną sąsiuvinį į nosinę. Į nosinę. Galininkas pasižymi vienaskaitoje nosinėmis raidėmis, taip? Taip. Ir namą, žolę. Turiu 11. Teisingai, nereikia. Turiu 11 sąsiuvinių. 11 sąsiuvinių. Ar tu žinai, kad aš nesu filologas? Aš esu Rimtai, Edmundai. Taip, aš nesu filologas, aš esu geografas. O žinot, kas esu? Kaip? O žinot, kas esu? Kas? Aš tai menininkė. Tu menininkė. Reiškia, mes nesame lietuvių kalbos specialistai. Tiesa. Ir aš šį kanalą pradėjau dėl to, kad norėjau supažindinti su kalba tokia, kokia aš kalbu. Todėl, kad aš nesu lietuvių kalbos specialistas ir kalbu galbūt daug kur naudoju ir žodžių iš savo dialekto. Ir dėl to noriu galbūt nuraminti žmonės, kad nepergyventų, ar jie pasako 11 ar 11. Ar reikia pergyventi? Na, žinoma, ne, yra daug ir pačių lietuvių, kurie daro tokias klaidas, tai nėra baustina, bet žinoma, kuo mes giliau einam, tuo mes daugiau norim išmokti. Taip, mes mokomės. Bet aš mokantis kalbas, tarkim, anglų kalbą mokantis, aš visą laiką mokykloje labai prastai mokiausi kalbas. Dėl to, kad visą laiką bijojau. Ir atrodo, kad jeigu padarai klaidą, tai viskas, jau kažkoks esi netikęs. Taip. Ir tik tada pradėjau ir angliškai kalbėti, kai nebijojau daryti klaidas. Ir jeigu būčiau laukęs, kada mano anglų kalba bus tobula, tai šito kanalo nebūtų ir buvę. Tai va dėl to kažkaip aš ir pagalvojau, aš pažiūrėjau į tą 11 sąsiuvinių. Kodėl? Tai tarkim, jeigu sakyčiau 12 sąsiuvinių irgi nedėtume, 13, 14, 15. Ne. Reiškia, šitie žodžiai eina be nosinės. Tai Gabrielė, ar yra dalykų, kurie įdomus tau lietuvių kalboje? Ar skambėjimas, ar kažkokia gramatika, ar tau atrodo,
labai keista, nelogiška. Na, žinoma, yra tokių žodžių, kuriuos tiesiog reikia įsiminti, pavyzdžiui, rašyba, kur tu negali paaiškinti niekaip, tiesiog tu turi įsiminti. Arba, žinoma, kablelių dėjimas irgi pakankamai būna kartais komplikuotas ir reikia daug įsiminti taisyklių. Tai iš tiesų tikrai tenka ir man pačiai kartais pasitikrinti žodžius. Ir, na, tarkim, žodis ačiū, ar ne? Mes žinome, kad mes dedame U ilgąją, nenosinę, bet mes tiesiog turime įsiminti, nėra taisyklės, tiesiog turi įsiminti šitą žodį jau nuo pat mažų metų, nuo pat pradinių klasių. Ačiū, mes rašome su U ilgąja, ne su nosinė. O kaip tau atrodo, lietuviai, kur daugiausia klaidų daro rašyboje? Man atrodo, nosinės, tikrai nosinėse daro daug klaidų. Taip pat skiemenys arba tie junginiai E ar IA kartais būna, tarkim, skaniausia, kartais parašo su eusia, eu. Man atrodo, kad čia didžiausia klaida ir yra su IAI ir ei, pavyzdžiui, mokiniai. Girdisi kaip EI, mokiniai. Taip. Bet yra mokinys, mokiniai, IAI. Taip. O girdisi ei, mokiniai. Taip, tai labai reikia svarbu. Aš irgi visą laiką, kai galvoju apie daugiskaitą, tarkim, kaip rašyti mokiniai ar koks dar gali būti žodis toks sudėtingesnis, traukiniai ar ne, traukinys. Visą laiką žiūriu į vienaskaitą, nes vienaskaita yra traukinys. Įs baigėsi, vadinasi, nebus traukiniai, ei nebus. Bus IAI, nes baigėsi I ir is. Daugiskaita neturi galūnės EI, ei. Taip, nebent būtų kitas linksnis. Pavyzdžiui, aš norėčiau studentei nupirkti maisto, ar ne? Čia yra kam? Naudininkas. Naudininko linksnis, taip, naudininko linksnėje mes naudojame galūnę ei. Taip. Mokiniai. Tai būtų mergaitė, kuri mokosi, mokiniai. O tau, Edmundai, kas tave neramina lietuvių kalboje? Kas tau sudėtingiausia? Man sudėtingiausia, kadangi aš esu iš Panevėžio rajono, man yra kartais problema su ilgosiomis raidėmis. Ir man norisi rašyti močiutė su U ilgaja. Taip. Todėl, kad mes sakome močiutė. Taip. O iš tiesų reikia sakyti močiutė. Bet taip, kaip mes sakome, taip norisi rašyti močiutė. Tai va, ilgosios raidės yra man toks iššūkis. Supratau. Ir kartais skyryba taip pat. Ir aišku, kirčiavimas. Na, su kirčiavimu tai pas visus lietuvius, man atrodo, yra problema. Ir labai daug ginčių būna. Kartais mes ginčiame su žmona namuose. Ar taip reikia kirčiuoti, ar taip kirčiuoti. Ir dėl to aš kažkaip pat ir galvoju, kad tai vis dėlto nereikia mums labai pergyventi, nes yra ta šnekamoji kalba. O šnekamoji kalba tai yra mano kalba taip, kaip aš kalbu. Tikrai yra, žinok, Edmundai, kirčiavimo toks saitas, galima pasitikrinti. Taip, aš jį žinau, aš jį turiu ir rekomenduoju kitiem taip pat. Bet ten taip pat radau dalykų, kur aš tiesiog niekaip nesutikau. Ir aš vis vien kirčiuoju taip, kaip kirčiavęs.
Kokia spalva? Vat apie tą spalvą, kurią mes dabar kalbam. Kokia tai spalva? Šilta spalva. O kaip ji Pagrindinė spalva. vadinasi? Raudona. Ne, Raudona? tai yra raudona. Mhm. Reikia sakyti Raudona. raudona suknelė. Raudona suknelė ir geltona suknelė. Nu va. O kaip tu sakai? Dabar net sunku prisiminti, bet įvairiai gal. Aš norėčiau nusipirkti raudoną suknelę. Daug man raudona. Raudona. Aš turbūt sakau raudona. Aha. Tai Neteisingai sakau. reiškia neteisingai sakai, raudona suknelė ir geltona suknelė. Nes aš padariau video ir visur įrašiau raudona. Ir po to teko ištrinti ir visiškai nedėt, nes netiko. Pasitikrinau, žiūriu raudona. Raudona ir geltona tokios spalvos. Mhm. Ir tarkim, aš mačiau daug video, kurie yra padaryti, mokyti lietuvių kalbą ir ten sako raudona. Ir ką? Ir mokomės raudona, vieni sako raudona, o kiti sako taisyklingai raudona. Na va, dabar žinosim. Tai va, ką dabar daryti su tais, kurie sako raudona? Bausti? Negalima pasigailėti? Ar bausti negalima pasigailėti? Pasigailėti. Bet, nu, kaip ir sakei, Edmundai, mokomės iš klaidų, tai tiesiog nebijot klysti ir paskui, vat, kaip ir tu, netgi dėjai video su raudona, ar ne, ir mokai žmonės, bet paskui galiausiai pamatei, kad... Ne, aš neįdėjau, aš spėjau. Ai, neįdėjai. Bet aš kitur darau klaidų, aš padarau klaidų. Ir žiūrėk dar, tai dabar va šitas sakinys, bausti negalima pasigailėti, tu jį žinai? Nelabai. Tai dabar pasižiūrėk į tą sakinį, tiesiog žiūrėk, bausti negalima pasigailėti. Kur dėsi kablelį? Kur dėsi kablelį? Tai jau čia nuo mūsų priklauso, čia toks sakinys. Aš tai dėčiau, bausti negalima kablelis, pasigailėti. Taip, jeigu bausti negalima pasigailėti, reiškia mes pasigailėsime. Taip. O jeigu bausti kablelis negalima pasigailėti, tada reiškia mes nubausime. Taip. Pasirodo, vienas kablelis gali padaryti labai didelį skirtumą. Tikrai visiškai pakeis sakinio esmę. Mhm. Man atrodo, mes smagiai pasikalbėjom. Tikrai. Aš galvoju, kad tai buvo naudinga ir mums, ir tiem, kurie žiūrite ir klausote. Laukiu jūsų komentarų. Tiesiog rašykite, dalinkitės, ką jūs galvojate ir greitai susitiksim. Iki kitų kartų. Ir ačiū tau, Gabrielė. Ačiū tau, Edmundai. Iki.